Labą rytą, žydrų ekranų gerbėjai. Nu, tai pradedu darbus su tamsa. Jau senai tai buvę, kad taip anksti kelčiau. Tai va, leidžiu dabar, kaip sakyt, prieš plauką. Išvažinėju. Nesusivažiavau taip. Medį reikėjo nuo šitos pusės pradėti rinktis. Tai šiaip tai čia kaip ir viskas gerai būtų, tik vienoje vietoje. Statykalnė yra. Jeigu ją paimu, tai čia daug vargo nematysiu tada. Tai va, galim kartu pasivažiuoti biškį. Nu jo, čia taip kelias prastokas. Galėčiau dar čia sukti ratų, bet čia, jeigu tą kalną paimu, iš karto asfaltas man. Nereikės labai vargti. O, linoja? Geras. Ant stiklo lietus. O, blemba. Nemačiau šiaip iš tikrųjų prognozių. Pilbė plazda durgeliai, blemba. Dėl to kalniuko vieno. Negaliu labai užsižaišę, nes lietus lyja. Ten toks molis, jeigu bus šlabė, tai bus ne kažką. Aišku, ten tokį įkalnį statį, jeigu įsibėgėt čia iš posūkio. Va čia va. Jo, šitą va reikia atsargiai pasimt, nes čia irgi labai taip labai jau prastai, kad mašinos nelaužyt. Ir priekabos, aišku. Kaip man su lingiam sekas, tai va. Vakar apžiūrėjau viską, tai kaip ir tvarkoja. O ten va, nežinau, kamera matys, nematys, bet ten tavo įkalnė yra. Arba kažkaip lempa žemai. Va šį čia va. Paims. A, vos nesustojau, lempa. Ne, biški ratai, aišku, šiandien su vienu tiltu te važiuoju, tai nėra taip prastai. Biški taip prasuka vietų. Bet įkopiu. Čia daugiau arklių reikia. Aš dėl, jeigu ten su galingu, kad pavarų nepradėtų junginėti ir važiuoju čia, kai va dabar man pavaras junginėti pradėjo, tai biški taip džik pašokinėjo. Kaip ir viskas, asfaltą va baigiu privažiuoti, blemba va šito kalniuko ir bijau. Nežinau, kamera tai gal nelabai, čia jį ir perdada tą vaizdą, bet šiaip tai čia toks biškis statokas. Ir arklių mažokai pas Volvykė. Bet nieko, padarėm mes tą kalną. Prieš plauką, kaip sakyti, išvažiavau. O, įsijungiau pašvietimo biškį. Oi, bėga savybą. Oi, kaip gerai nusižiavau. Ir ką, vingiuosi tada šituo šunkeliu.
Kauno ir toliau ten dvasės parsivež namo malkų, kaip sakau, reikia. Tai va, gerai, hebra, viskas baigės valtą pasiekt. Šiuoju, ką pirmą padarysiu, kai ryte nusipirksiu kavos. Ir viskas. Tada nors gal atsiras daugiau, jeigu kalbėti filmuodavo, tai taip per negaliu jau. Nu va. Asvaltukas. Nu į liuks. Tiltai nesivairuoja, nieko. Ir per veidrodžius tai pažiūri po praeitą incidentą, krautus, kai išvažiuoja, ką rodo, kaip čia, kas. Nu jo, pradėjo linot po biškį, turbūt bus lietaus. Tai va, gerai, hebra, varam. Pralėkiai Kauną, pralėkiau, nesimatom, kavytės pasiėmėm, šaunam. Blemba gerai nulyja, čia eina sau. Tik išvažiavau, taip stiprin. Ir pažiūrėjau prognozes. Tai per pietų Lietuvą reis, toks neblogas lietus stiprus. Tai blemba šia pačiu laiku, patepiau slytės iš sandėlio. Pasižiūrėjau, vakar nežiūrėjau visai prognozių. Galvojau, čia bus saulė ir taip toliau. Bet čia nieko baisaus praeis, toks lietus palaisti žemę biškį. Nes jau žvirkeliai labai dulkėjo. Tai reikia lietaus. Tai va, blemba, taip nudavė gerai lietus, labai fainiai. Ai, mašina apiplovė biškį, nesiskundžiu. Nereikės, šiandien galvau nusiplaut, bet turbūt jau nereikės labai šveisti. Kranas buvo tepalais apsipylęs, nu gal kraną reikėtų pereiti. Tai va, žiūrėsiu. Nuvažiavęs kaip čia su laikais, ką sugalvos darbų man, ką nesugalvos. Tai va, taip norėjau pasidalinti tokio mintim. Kad laiku išnešiau kudašių. Važiavau įsikraut, lietus lyja. Išbandysiu savo lietaus aprangą, pernai nusipirkau, bet dar nenaudoju. Pažiūrėsim, kaip veikia. Įtariu, gerai bus. Gerai, einu dirbti, įsikraudinėti. Visą savo mišrainę, nes trys sortimentai – ąžuolas, juodalksnis, beržas. Ir viską reikės išmėtyti skirtingus štabelius. Išsimečiau hebrytę, važiuoju vėl krautis rastų ir iš Šilalę deginsiu. Vėl čia blemba nuvažiuosiu 11, liktai pietus vėl. Reikės maldaut, kad iškrautų, įtariu. Dabar varau greitai pasikraunu. Prilyjo, žiūrėsim kaip ten bus. Čia tai visur smėlis, ten miške tik važiuojant biškį. Situacija gal blogesnė buvo čia. Tai aišku, čia tiek to lietaus. Pažiūrėsim. Čia aplink Kauną mačiau labiau davę. Čia tai palaistė biškį žemę ir viskas. Miške bus jaučiu biškį sudėtingiau. Tai va, ir vėl tokia garbės ratą suksiu Šilalė, Tauragė, Kazlų Rūda, namai. Nu, tikiuosi, penktanis bus be nuotykių. Kol kas viskas gerai. Tai va. Nu, keliai nebedulka, jau visai nieko. Galimės ir pasifilmuot, kaip įdomiau. Nes kaip, pavyzdžiui, kameros net nėra padėt, kai dulkių kamuoliai nieko nesimat. Tai va. Dabar visai kitas vaizdelis kol kas. Ką, žiūrim, taip. Kur čia... Ai va, iki pamiškės davažiuot. Ir krausiasi. Gerai, kad čia rušiuoti praktiškai nereikia. Jau ten, kur visai baisus, kokią nesąmonę tą išmetė. Visus rastus iš eilės susidedi, ant kulno ir viso gero.
Tiek to ir lietaus. Kaip sakau, kad tik nedulkėtų ir tai čia kažkokių poros valandų. Jeigu nelis nemačiau prognozės tiksliai, tai jau bus sausa. Bet čia matosi pamalta, rudenį ir pavasarį buvo neblogai. Provežės išsipjovė čia va laukuose. Ką, gerai, lendam, apsisuksim ir varom krautis.
Įmečiau Šilalį, va, vėl į mišką, čia netoli Šilalės sutvarau krautis ir tegul rūdą bildėsiu. Susiderėjau su meistriuko, kad nereiktų iš to kanalo gilaus žvejot. Tai pasikrausiu čia prie kitoj vietoj, vienu žodžiu, sakė, nereikės iš giliai traukti, biškis sutaupis laiko. Pasakė varyt. Ir čia va reikės į dešinį ir ten yra sodyba, pro tą sodybą turbūt vėl į dešinį. Taip kažkaip pasako, sakė, vos ne pro kiemą. Tai va. Gerai, čia Šilaliai greitai iškrovė. Pauzę pasidariau 30 minučių ir pasikraunu vis tiek. Nu, tas 13 valandų šiandien turi tilpti, jeigu labai neužlaikys kazluose. Tai turėčiau tilpti, netilpsiu tai penktanis, kam čia įdomu, bus kaip bus, namo reikia parvažiuoti. Na jo, va čia va sakė, kaip ir per kiemą lysti mišką ir rasiu štabelius. Aha, dviračių takas, bet čia jau su dviračiais turi važiuoti nepaprastais turbūt miško takais. Neskubom. Žmonėm dulkių nekelt. Jo, čia va Tauragiai, tai miškuose keliai, tai pasaka. Afigenai gerai sutvarkyta, padaryta, kas liečia, vat kokybė kelių. Puikiai. Bet man su viengu būtų teleskopu, tai iš griovių, kai traukti reikia, tai nu toks vat čia kaip pakairėda gal nieko. Bet ir tai jau jaučiasi. Bet kai kitaip, kai žvejoti reikti biškį vargas. Tarkim, ten kokius rastus, tai dedi viskas. O jeigu matariukus kokius dar reikia, jeigu pasirušiuot, o tada laikykis brolyti.
jau tada laiko gaišimas, kol teleskopą ištumi, kol sutraukia, išsitraukia, kad pakelt. Tai va, labai gaištasi. O čia irgi po kairė jau kanalas yra toks nemažas. Bet nors dar prie pat jisai. O, sakau, kelias tai pasaka iš tikrųjų. Čia taip sutvarkyta gerai buvo šitą urėdiją. Kas liečia šitą aspektą. Bet čia, man atrodo, bus tolėliau. Bokštelių daug žvejų. Žvejų, blem, nusišneku, medžiotojų. Tai galim pavažiuoti iki sandėliuko, pasižiūrėsit, kas kaip, ką su kokame. Užsimesiu greitai ir viso. Jo. Kur tam mediena? Matau kažkas. Matau. Kažkas ten prieki vyksta. Ar meistras stovi, ar ten traktorius dirba. Ar taip kažkas. Sakė, važiuosiu, rasiu. Taip, čia kas žiūri. Čia malkos. 3 metrės. Laukiau, man atrodo, manęs šviežiai pakirsta. Aha, va, meistras, gerai, eisiu dirbti. Va, lipam ant krano, dirbu.
Tai va, užsimečiau, blemba, vis tiek iš gilaus griovio reikėjo traukėt. Pasakė 3 kartus į dešinę, gausius vienas į kairę. Tai va, ir išvažiuosiu iš miško. Tai va, kaip tik sankryža, taip į dešinę. Jo, nu, keliai čia geri, bet jo, tie kanalai biški trumpina. Bet ką padarysi? Bent jau privažiuojamu lengvai. Tai va, užsimečiau. Varau į Kazlų rūdą. Taip, visio. Toks planas, išsikraunu ir namo. Nu, tikiuosi, trečio būsiu, ketvirtą įsikrausiu, penktą namie. Lem, būtų idealu, jeigu taip kortą paeitų. Žiūrėsim, kaip seksis su tais tokiais planais. O, čia smėlis šviežis, pralūžęs kelias buvo. Matosi. Bet sutvarkyta. Jo, tokia dauba biržė buvus gal išmalė, kai išvežinėjo, bet senai tai biržė. Tai va, sutvarkyta šaunuoliai. Pasikartosi dar 30 kartą, bet Tauragės urėdėjai tai keliai tikrai geri, šaunus. Pasaka čia važiuot krautis. Va, gerai. Dar vieną sankryžėlę į dešinę ir dar vieną kartą bus į dešinę. Turėčiau įsimainuoti. Kažkaip galvojau, greičiau pasikrausiu jau. Blemba, prie krašto atsistojau, pasidėjau tokių pagalių. Vis tiek kojas minga žemyn, tada supasi labai, negali greit dirbti, maskatuojas visas. Dar kartą pakišau, biši gal ir geriau buvo, bet vis tiek per arti krašto. Minkšti kraštai ir viskas. Tai va. Tokias tokelis, hebra. O čia dar sandėlis. O čia dar planų turi. Tai čia turbūt teks pavažinėti. Aha, čia yra vabiškė. Čia taros irgi jau paruošiuota. Čia malkos. O iš šitokių retinimų medienos. O čia ūkiniai miškai, tai darbymetis dabar. Gerai, lekiam link tikslo. Tai va, įsikroviau tą tarą. Nefilmavau, blemba, tai išsivaliau kabinetą. Susitvarkiau biškį, kad būtų padoresnis. Peilį šakutį iš šaldytuvo nesusidėjau. Reikės susikaišiuoti ir ką, ai, susitvėjau kraną, kaip kiekvieną penktanį tėvę mūsų. Tai va, hebra. Taip va, padirbėjau šiandien, dabar ką, išvažinėjai iš paršelio rojaus ir šūtinu namo, ilsėtis. Kaip tik valandą bendro lyka, kiek čia man rašo išmanės technologijas, 5-2 minutės, tai kakras, kiekštelis, ir visio, ir bus weekend. Ups, kas čia dar karksi, tai va. Ką, tuoj kolega gal išleis mane, pasižiūrim, manau, kad jo, kur gydėsis. Išleido, va, išvažiavau iš miestelio, maunu į Kauną į namus. Ką, savaitė tai tokia nebloga, savaitės kiem valandų, kiem 8 minutės atvairuota, plus iki Kauno tai kiem 2 valandos bus su miškovežiu. Du kartus išnaudojau dešimtinės, vieną kartą devintinę tą pabėdnavą. Ir tai
dar skaityk tvarkiausi vieną dieną, taisiausi, tai šitą savaitę stipri. Čia gerai pagazavau. Jo, vien kad dešimtinės išnaudojau dvi. Į dar bendras buvo lygis, retai tai būna. Tai va, hebra. Kas dar? Nu jo, reisiai tokie neblogi, keliai irgi kaip matė tokie geri. Keliai irgi neblogi. Au, net mėtų ant posūkių, kad nugriūs, nieko panašaus. Tai va, ir tokia ta savaitė, pradžiai kažkaip labai sunku buvo, pirmanį, antranį, kažkaip prastai jau jaučiausi ir prisifilmavau nesąmonių pirmanį, tai net nemontavau filmuką, nes mačiau, kad nebus tolka. Tai va. Kokias dar čia naujienas, kaip ir viskas. Tai va, ką, hebra, spaudžiat like, prenumeruoti ir varpelį, kad matytumėt, kad videką įkėliau. Kas galit, kas norit, paremkit kontribį. Aprašymą rasit nuorodą apačioj. Aprašymę vaizdo įrašo. Ir tiek, ką, visiems gero savaitgėlio. Oras žada būti geras, gerai praleiskit laiką. Pasikepkit šašlo, atsigerkit, kas ko mėgstat. Ir tiek. Čiau visiems, sutiksim pirmadienį.